Ir aš toks tipo, aš turiu šaibų, nu, aš ten rūbų nusipirko, aš kaip vaikas pasijautau, nes niekada tokia pas mane beveik nebuvo, aš ten laikrodį nusipirko, tokių būtinų dalykų. Realiai buvo tokia mintis, padaryt pagaliau chatui remontą. Mane tiesiog iš vaikystės, va ta frazė, tipo, va dabar mes tave išlaikom, nu, motina sakydavo, o paskui tu mane išlaikai. Ir man tas, va tai, va, aš norėjau Olandiją varyti, žinai, pas draugelį. Na, visą tai pamiršti, dirbti, gyventi ten, pakeis aplinką. Aš įsileidau biškį šaibų, už jų turėjom 12 toks. Ką daryti? Ir geniali mintys atsirado, kaip, žinai, reikia atsiblokuoti, aš buvau įsiblokavęs su azartiniais žaidimais. Tu gali užpilti tokią formą internetu.